Sveiki, šiandien kalbėsime apie funkcijų grafikų transformacijas. Taigi, tarkime, turime kažkokią funkciją f nuo x, kurios grafikas yra pavaizduotas žemiau. Štai matome tokią banguotą grafiką. Na ir dabar pamėginsime padaryti dvi tokias vienas iš pagrindinių transformacijų. Tai postumį išilgai OX ašies ir OY ašies. Taigi, pirmiausia, atliksime postumį išilgai OX ašies. Taigi, dabar pamėginsime grafiką pastumti į dešinę pusę. Štai matom, kaip grafikas pasistumė. Ir dabar palyginkime, koks grafikas buvo iš pat pradžių. Štai matome punktyrinę liniją, taip atrodė pradinis mūsų grafikas. Na ir štai kaip visai atrodo pastumtas OX ašies atžvilgiu į dešinę. Taip, dabar pamėginkime šitą patį grafiką, taip pat pastumti OX ašies atžvilgiu tik tai į kairę pusę. Štai taip. Na, štai palyginkime, kaip vėl atrodo mūsų grafikas. Dabar pamėginkime pastumti šitą grafiką išilgai OY ašies. Taip, pirmiausia, mes jį dabar pastumsime į viršų. Palyginkime, štai taip atrodo mūsų grafikas. Tyrinė linija vėl matome, štai kaip atrodo. Ir štai kaip atrodo dabar stūmus į OY ašies atžvilgiu į viršų. Dabar pamėginkime žemyn. Štai taip. Palyginkime. Štai. Vėl matome, kaip atrodė mūsų grafikas ir koks jis dabar. Taigi, čia matome visus keturis variantus. Du. Tiksliau galima sakyti, kad iš tiesų yra du postumiai, tai yra OX ašies atžvilgiu ir OY. Tačiau dar atsižiūrint į tai, kad OX ašies atžvilgiu gali būti kairė ir dešinė, o OY į viršų ir apačią, tai galima sakyti, kad yra keturi variantai. Ir štai matome kiekvieną atvejį, kaip yra, kaip atrodo transformuotas grafikas. Tai kitaip sakant, galima sakyti, jo transformacija grafiko tai yra kiekvieno to funkcijos grafiko taško transformacija. Reiškia, mes kiekvieną funkcijos grafiko tašką transformuojame į naują vietą. Bet, žinoma, kiekvienam taškui tą pačią transformaciją pritaikome. Pavyzdžiui, pirmojo atveju mes kiekvieną tašką pastūmėme į dešinę pusę tokiu pačiu atstumu. Netgi galėtume netgi pasakyti, kad netgi matosi, tarkime, štai šitą tašką mes pastumėme dviem vienetais. Tai tą galim pasakyti apie bet kurių grafiko tašką. Reiškia, šitą tašką mes pastumėme va čia irgi dviem vienetais. Tas pats yra ir su bet kuriuo kitu grafiku. Čia tiesiog buvo pastumta į kairę pusę, čia buvo pastumta į viršų jau tam tikrų dydžių, na ir čia į apačią. Ir taip buvo daroma su kiekvienu grafiko tašku. Taigi, dabar būtent pakalbėkime apie transformaciją iš ilgai OX ašies. Tai galime štai tokį dalyką pasakyti, jog jeigu mes turime funkciją f nuo x ir transformacija yra atliekama OX ašies atžvilgiu, tai mes tuomet galime parašyti, jog nauja mūsų funkcija yra rašoma štai taip, x minus m. Na, šitas užrašas gal dabar atrodo, kiek jis toks, paskui pamatysite, ką jis reiškia. Kur m yra dydis, kurio pakito kiekvieno grafiko taško apsisė. Apsisė tai yra x. Reiškia, būtent čia pakito kažkokį dydžio, tas m yra būtent tas dydis. Ir jeigu m yra daugiau už 0, vadinasi, mūsų grafikas pasistumėja į dešinę pusę. Na, jeigu m mažiau žmonių, tai reiškia, pasistumėjo į kairę pusę. Ne, čia, pavyzdžiui, yra pavyzdukas, kad jeigu grafiko taškas, iš kurį mes paėmėm, pavyzdžiui, grafiko tašką, A su koordinatėm xA
ir funkcija taške x a reikšmė, tai po transformacijos jo koordinatės bus tokios, reiškia x a koordinatė pakis per m, nes mes tiesiog pastūmėme tą grafiką dydžio m, nu, o koordinatė f nuo x a nepakinta, tiesiog garantą irgi pastebėti, kadangi mes pastūmėme tik tai, o x ašies atžvilgiu, o y jinai išliko tuo atžvilgiu. Na, tokiam pačiam aukštyje gali tik išsireikšti. Tai koordinatė nepakito. Na, o turint kitą variantą, kai jau vyksta transformacija o y ašies atžvilgiu, čia jau atvirkščiai apsisė, tai yra x išlieka toks pat, bet pakinta ordinatė. Na ir pati funkcija, reiškia jau tuomet jos pavidalas būna f nuo x plus n. Na ir jeigu tašką kažkokį būtent paimame iš bet kurį to grafiko, tai jau kai jau būna transformuotas tas grafikas, tai taškas atitinkamai jau būna tuomet irgi transformuotas ir jo koordinatės būna šiuo atveju, kaip ir sakiau, apsisė išlieka tokia pati, reiškia, jeigu buvo x0, tai ir lieka x a, na, o koordinatė, reiškia, jau tiesiog prisideda dar n. Dabar pabandysime transformuoti parabolės grafiką, tai turbūt prisimenate, kad neseniai buvusioje pamokoje mes bandėme nubrėžti parabolę y lygu ax kvadratu. Tai dabar pamėginsime transformuoti parabolės grafiką pagal jau mums žinoma, pagal mums jau žinomus transformacijos dėsnius. Tai tarkime, mes turime tokią parabolę f nuo x lygu x kvadratu. Štai jos grafikas. Na, ją dabar transformuokime. Ir mes ją transformuosime o x ašies atžvilgiu, kai m yra lygu 3. Taigi, ką kaip galime jau pamatyti, reiškia kiekvienas taškas, reiškia transformavosi taip, jog jo apsisė padidėjo trimis vienetais. Tarkim, čia buvo taškas 0, 0, tai čia jau tapo 3, 0. Reiškia, 0 taip ir išliko y, nepakito, bet apsisė padidėjo. Na ir taip galima pastebėti su bet kuriuo tašku. Pavyzdžiui, čia tarsi yra, kiek matome, minus 2 apsisė, tai transformavus per 3 vienetus, čia jau tapo vienetų. Na ir dabar pabandykime užrašyti gautos parabolės lygtį. Tai šita yra x kvadratu. Na ir vat, būtent prisimename, kad tą vat, užrašytą lygybę, kur sakiau, jau gal škodžių neaiškia yra, tai vat, būtent ją vat, įrašius m, kad yra lygi 3, mes gauname, kad g nuo x, tai yra mūsų nauja transformuota funkcija, yra lygi f x nuo minus 3. Vadinasi, mes tiesiog šitą x minus 3 įsirašome vietoj šito argumento, nes čia yra funkcijos argumentas. Reikėtų galvoti, kad tikslas tiesiog yra, jisai yra funkcijos argumentas. Tai reiškia, mes tą x minus 3, reiškia, mūsų pakinta funkcijos tarsi argumentas. Tai ir įsirašome x minus 3 kvadratų ir pakėlę kvadratą galima štai gauti tokį išišką, reiškia, transformuotą parabolę ir užrašom štai tokia lygtimi. Na, dabar pamėginsime transformuoti parabolę. Tik tai dabar jau ją transformuosime o y ašies atžvilgiu. Kai m yra lygu minus 4. Tai čia vėl matome, kad transformuojasi parabolė taip, jog visos apsisės išlieka tos pačios. Tiesiog visos visų taškų ordinatės ir pasikeičia per 4 vienetus, tai yra sumažėję 4 vienetais. Na ir prisimename, kaip jau prašome transformuoto grafiko OYLI ašies atžvilgiu lygtis, tai tiesiog reikia iš viso turėtos funkcijos atimti minus 4. Tai ir tiesiog reiškia mūsų transformuoto parabolė ir prašome štai tokį lygtį. X kvadratu minus 4. Taigi, ačiū uždėmesi ir iki kito karto.